Nu tai labas rytas. Antras dublis. Ai, tu. Nu ta valia gerai. Dėk į vietą, tu laikysi. Nu va, vienu žodžiu, vyksta bobinų update'as. Tai vietoje originalių mersinių bobinų dedu vago nuo senų laikų naudojamas bobinas. Čia realiai pagal modelį susiradau, kad netgi 1.2 TFSI Audi motorą ėjo. Tai čia jau biški šiuolaikiškesnis motoras. Ir dėl to reikia persidaryti patį Venso kompą. Biški išsimodint tranzų. Tai išlitavau krūvelę tranzų ir su Valdo konsultacija užsidžempinom į fiškę nueinamas kanalus, kad jie nebebūtų naudojami. Tai va, renkam kompą, dedam į mašiną ir žiūrim, ar veikia. Nu, filmai.
Nu va, mes jau Kaune. Mašiną palikau garaže, važiuoju atiduot traliuko. Tai babinų modas padarytas. Dabar turim principą tame, kad viena babina dega 2 žvakes. Pačiose babinose yra komutatoriai, tai dėl to reikėjo pamodifikuoti kompą. Ir pagaliau tas motoras turi išbaigtą mapą. Tai galutiniam rezultate 310 arklių į ratus ir 4-5 kažkiek niutonų. Tai aš manau, šiam sezonui man tikrai užteks, gal net ir kitam. Tai reikia išmokti ir su šitais arkliais važiuoti. Dar kiek žinau, lyg tai Linas ruošia, kad bus prieš Aphillą Žalgirio arenoje kažkoks Drift and Coffee. Tai visi suveš savo bolidus parodyti žmonėm, kuo ir kaip, su kuo mes užsiėmam driftu. Tai planas turbūt ateinančiom 2 savaitėm dasidažyt bodžio dalis, tai priekinis buferis, galinis buferis. Ten buferiai ruošiasi dažymui, o dabar važiuoju parsitempt Armino, nes išvažiavo į plovyklą ir sakė, užgeso ir nebeužsikūrė. Turi problemų biškį su to motoru, bet ten tikrai ne dėl plovyklos jisai užgeso ir nebesikūrė. Tai važiuoju, parsitemsim, žiūrėsim, kame ten parkės. Kaip slyva, tempia 9-kės. Senas, suspardytas slyvakoinas. Maino? Ne. Mano naujesnė. Va, būtent dėl tos priežasties, kad jos tampyti nereikia, o su jie tampau nemainys. Tu man skambini. Jeigu kam reikia pardavimui, yra.